Lietuvos sveikatos mokslų universiteto ligoninė Kauno klinikos yra Lietuvos Šveicarijos bendradarbiavimo programos nėščių gimdyvių ir naujagimių sveikatos priežiūros gerinimas Lietuvoje projekto tiesioginis vykdytojas. Bendrai projekte dalyvauja 27 stacionarinės sveikatos priežiūros įstaigos, kurios teikia sveikatos priežiūra naujagimiams, nėščiosioms ir gimdyvėms. Turbūt didžiausia dalį finansiškai apimanti veikla, tai yra medicinės įrangos, modernios medicinės įrangos įsigijimas, ir tam yra skirta apie 21 milijonas eurų. Taigi bus projekto viso metu įsigyta apie 108 pavadinimų medicinė įranga bei mokymo priemonės, kurias naudos personalas savo įgūdžių tobulinimui. Šiai dienai galiu pasidžiaugti, kad jau daugiau nei 2/3 visos medicinės įrangos yra įsigyta ir perduota Lietuvos ligonėms naudoti praktikoje. Tą jau tiesiogiai pajunta ir medikai, ir visuomenė. Šiandien pagal Šveicarijos projektą pristatėm eilę įrangos akušerijos skyriams ir naujagimių intensyvios terapijos, naujagimių patologijos skyriams. Turbūt, na, bene svarbiausi, sakysime, didesni instrumentai, didesnės svarbos įranga, tai yra dirbtinės plaučių ventiliacijos aparatai naujagimiams, intensyvios terapijos naujagimių skyriams, užtikrinantis šiuolaikišką, kokybišką naujagimių ventiliaciją. Taip pat inkubatoriai, taip pat akušerinių skyrių operacinės gavo šiuolaikišką modernius operacinius stalus. Šiandien šitie stalai leidžia be jokių problemų, be jokio apribojimo operuoti ir didesnio svorio pacientes saugiai, užtikrinti optimalią padėtį operacijos metu. Tai palengvina darbą ir operuojančiai komandai. Tai turbūt tokie esminiai įrangos paketai.